apšvietimo nėra. Tamsus miškas. Taip, tam kampe nieko. Kur dabar? Tam kampe. Pažymėta lempa. Na, užsidarys, tai užsidarys, ką jūs darysim. Taip. Tik. Dar viena lempa. Kryžiukas. Trečia lempa. Vėl kryžiukas. Taip, dar reiks iškraustyti viską. Ačiū, kitą savaitę iškraustys. Taip, pasiruošiam plytelėm klijuoti. Ta siena. Dar rozetės turės būti. Toj pusėj kabelis. Kabelis trifazė. Reikės dėžutę statyti. Tai va, tiek tai ir žinių.